Šiandien laidoje plačiau pasakojame apie senovinės technikos šventę Kernavėje. Taigi primename, kad 3 dienas senojoje Lietuvos sostinėje vyko tradicinis festivalis Gyvosios archeologijos dienos. Lietuvos ir kaimyninių šalių eksperimentinės archeologijos meistrai gyventojams siūlė susipažinti su rekonstruotais proistorės ir ankstyvųjų viduramžių amatais, senoviniais ginklais, įrankiais ir rankdarbiais. Neliko užmiršti ir senovinės technikos mylėtojai. Šiandien miestelėje, kaip mes visi matome, yra labai gražus renginukas, tai senų automobilių ir motociklų paradas, kuris labai yra džiugi šventė, kad mes labai džiaugiamės, kad pasirinkta būtent ypatingai senoji Kernavė, su senais automobiliais, su senais motocikliukais, ar motociklais net galima sakyti, ir tai mūsų pošia, ir tai... Mes džiaugiamės, kad daugelis gyventojų ir vietinių ir atvykusiųjų galės stebėti nemokamai šios gražios šitą renginį. Kuo miestelio valdžia prisideda prie šitą renginį? Nu, miestelio... Jis dėl vaikų klus bus tikriausiai. Prisidėjo prie to, kad reikėjo ir pašienauti, patvarkyti. Seniūnės darbuotojai, seniūnas labai aktyviai, jisai irgi mėgėjas ir važiuoja su motociklu. Jis mūsų klubo narys yra, jis tik tai nepasakė pradžioj. O šiaip tai važiuoja ir padėjo ir šienauti visur, visą aplinką ir mokyklos teritoriją ir aptverimai, visi viskas. Ir čia po renginio irgi tvarką padaryti, nu, ir sureguliuoti ir policijos. Ir mes... Jau pos ne 10 metų, kai važinėjom ir šeima mūsų, ir duktė Valaimutė, ir sūnus Vilius, ir kaimynai, ir brolis. Tai va, draugai, važiuojam į renginius, važiuojam, restauruojam techniką. Nu, patinka. Sena technika tokia, senesnė šiek tiek, už, ne tai, kad už mus, bet jau tokia. Tai yra malonumas, kuris atima daug laiko, galbūt ir lėšų, kaip jums tai šeimos biudžetas nenukenčia ir panašiai. Ko gero ir to atima, ir laiko, bet laiko turim žiemos metu daugiau gal, arba taip jau, kai atrandam, tai ir tvarkomės. O pinigų, tai pinigų, niekad jų neužteks, o kai yra pomėgis, tai ir atsiranda atliekama šiek tiek. Nėra technika brangi, ir tos detalės nėra brangios, bet... Reikia įdėti darbą, šiek tiek aišku pinigų ir padaroma viskas. O renginys čia kiekvienas metas planuojamas tradicija ar... Na tai matysim, kaip čia šiandien mum pasiseks. O su atviros archeologijos dienom Kernavės, tai pirmą kartą, kadangi jos jau vyksta 13 metų. Čia mes gyvenam ir dalyvaujam ir va pritaikėm tą momentą, kad atvažiuotų visi Lietuvos mėgėjai į Kernavę ir pamatytų Kernavę tuo pačiu. Kas nebuvo ir parodytų savo techniką, kadangi vis tiek darom ne vien tik savo, o ir kitiem, kad garažą nelaikytume uždarę. Ir darom tam, kad galima būtų ją išvedinti, pravažiuoti ir ne vien tik tai parodai. Mes važiuojam tankiai ir visur. Tėvelis ir brolis pamišė dėl senovinės technikos, o kadangi man irgi patinka... automobiliai, motociklai, tai irgi išsilaikiau teisės motociklo ir važinėjau jau 3 metai. Kaip minėjote, tuo pomėgiu užsikrėtė yra jūsų visa šeima. Jūs taip. Pati restauruojat? Ne, aš net nemoku užsivest. Nėra jėgų. O taip tai kas? Mama jaunystė irgi važinėdavo į šokius su Minsku, kaip papasakoja, vis tiek ta tokia nostalgija ir norisi gyventi taip, kaip mūsų galbūt tėvai, ką patyrė, patirti taip pat. O šita senovinė technika, tai irgi jau ne važiuoja vis tiek, jau reikia ją jaust. Šio laikinė, paspaudi, bėgi, viskas tvarkoj, o su šita jau reikia jaust, kai jau ožiuojasi, tai vat. Šiandien jūs esat čia festivalio, o kas ateitės, šiaip planuojat kur nors dar važiuoti, parodyti savo techniką ir aplamai? Bus renginių ir važiuosim. Tiesiog kiekvieną vasarą atsirenka mūsų šeima, kokiuose renginiuose dalyvauti. Stengiamės bent jau 2 sudalyvauti ir taip, kuo daugiau tų senovinės technikos mylėtojų, tuo yra smagiau, nes... Ir žmonėm įdomu pasižiūrėti. Viena iš renginio dalių buvo istorinių transporto priemonių paroda, kurią šventės įkarštėje surengė senovinės technikos klubas Klasika ir Širvintų senosios technikos mylėtojai.
Kiek laiko sugaišite, kada tai restauruoti šitą automobilį? 3,5 metų pastovaus darbo, o toliau, nu, kiekvieni metai kažkas vis dar dabaigiama. Ir dar nėra pilnai dabaigta. Jūs pats tai darote? Ar... Taip, tikrai, tik tai pats. Nu, neskaitant dažymą. Dažymas jau reikia patikėti meistram. O piniginė išraiška tai brangu? Nu, nežinau, kadangi restauruoju aš pats, man medžiagos pagrindė tik tai. Tai va tas neskaičiuojama yra. O šiaip turbūt, jeigu perkant atrestauruotą automobilį, tai kainos yra, kaip pasakyti, tokio standarto nėra nei vienam automobiliui kainos. Jie turi... Kiekvienas specifinė savo, gal derybų klausimas, jeigu norint pirkti. Gal turite kokių planų sekančiam automobiliui? Jūs... Oi, planų yra daug ir pradėtų, daug yra ir automobiliai, pora gal ir motociklų yra pradėtų, bet va taip, nu, kadangi daug laiko užima va, tokių renginių kaip šitas organizavimas ir šiaip klubo veikla daug atima laiko, tai tie projektai taip kitą kartą labai greit sustoja. Tai gyvenimo būdas, pagrindinis susimimas, kas? Nu, pagrindinis hobi, tai va, yra senos technikos išsaugojimas, atstatymas. Automobiliai mano šeimos du, čia yra vaga 63 šitą šalimais manęs, kur stovi, ir vas 2101. Kas antrą atvairavo, jeigu jūsų? Sūnus. Tai reiškia jūsų netikrius mėgijas automobilinius senovinės technikas, bet ir jūsų šeimos nariai? Įtraukta visa šeima. Ir dukra vairuoja retkarčiais į renginius, kurie arčiau biržų vyksta. O kadangi šitas renginys nu, gana toli yra nuo biržų, tai apsiribojom 2 automobiliais. Mes esam biržiečiai, klubas įkurtas prieš 3 metus, bet jau žinomas visoje Lietuvoje ir štai mes dabar Kernavėje. Čia mes surengėm, pirmiausia, mes surengėm parodą Širvintose ir iš Širvintų atvažiavom į Kernavę. Gausiai susirinkę. Mūsų susirinko čia iš visos Lietuvos, netgi atvažiavo iš Latvijos. Iš viso turim 67 istorinės transporto priemonės, iš kurių yra 19 motociklų ir 19 motociklų, taip ir 48 automobiliai. Nu, ažiotažas didelis, pasisekimas labai didelis. Tai kur ko gero pirmas renginys šiais metais Lietuvoje taip gausiai sutraukęs senovinės technikos mylėtojus ir gerbėjus. Tai pirmi metai taip suvažiavot ar čia? Mes kiekvienais metais darom po didelį vieną renginį. Tai darydavom visą laik biržuose, bet kadangi Širvintų technikos mylėtojai, senosios technikos mylėtojai pakvietė mus į Širvintas ir į Kernavę, mes sutikome čia padaryti puikų renginį, kurį jūs ir matote. Tai vat dėka Širvintiškių mes čia. Kur planuojat susibėgti kitais metais? Kitais metais galvojam pratęsti tą tradiciją ir daryti tikrai biržuose. Bet jeigu kas nors pakvies mus ir pasiūlys kažką įdomaus, kažkokį įdomų mūsų priėmimą ar kažką tikrai gražaus ir gero, tikrai mes neatsisakysime. Kaip jūsų klubas plečiasi? Mūsų klubas plečiasi ne ta prasme, kad plečiasi nariais, bet kiekvienais metais klubas pagausėja atrestauruotą techniką, nes kiekvienas klubo narys turi po 3, po 4 arba automobilius, arba motociklus, kuriuos reikia prikelti iš numirusių, sakysiu, kabutėse. Ir kiekvienais metais klubiečiai vis ištraukia iš garažų kažką tai per metus, per žiemą, atrestauruoja, kažką paremontuoja ir kiekvienais metais mes gausėjam ir gausėjam. Aišku, vienas kitas klubo narys prisijungia, bet esmė tai yra, mes netgi neturim žmonių, kas vairuotų mūsų techniką, nes vienas po 3 automobilių ar 3 motociklų neatsisės už vairų. Susirinko tikrai labai daug ekipažų, kažkur tai 70, gal netgi 5. Užsiregistravę buvo 72, ten gal vienas neatvyko, 3 papildomai ar 4 dasijungė. Tai va tokios žmonių, šiaip kiekvienas ekipažas atvažiuoja ne vienas, nes į renginį kviečiam ne tik tai automobilį su vairuotoju, o ir jo šeimą, šeimos narius.
Gausybė žmonių apžiūrinėjo 20-ojo amžiaus pradžios ir vidurio autotransporto priemonės, norėjo sužinoti, kiek jos kainuoja, kaip greit važiuoja ir kiek bemiegių naktų su įrankiais rankose praleista garaže, jas restauruojant. Taigi renginys puikiai atspindėjo to laikmečio dvasę ir Kernavei vėl suteikė papildomo senovę dvelkiančio žavesio.